laimėjom 3-1, įmušiau 2 įvarčius. Dėkoju visai komandai. Aišku, norėjusi geresnį žaidimą, bet sukovavom, pasiekėm pagrindinį tikslą 3 taškus ir judome toliau priekį. Trumpai apie rungtynes norėčiau pasakyti, kad kas matė, žiūrėjo, tai buvo labai sudėtingos jos. Šiuo metu esam praradę porą žaidėjų. Vakar sužinojau, kad negalėsiu žaisti už U17, nes gimęs paskutinę metų dieną ir mėnesį. Tai norėčiau Hebrai palinkėti sėkmės. Bet kuo sunkiau aikštėj, tuo turim būti stipresni.